Visada galvojau, kad žvejyba ne man, bet visa mano patirtis buvo tik su plūdine meškere. Tuomet iškeliaujant prie ežero draugas davė pamėtyti savo spiningą. Ir nors nieko nepagavau, man visai patiko. Po kiek laiko kitas draugas sako varam į dugninę žvejybą, tad pabandžiau ir ją. Jo, tai tą pridėdė ir užkabini ten dušų, ne? Ne, tu į vidų tą įdėdė. Biškį įdėdė, kiti tai maišo iškart čia, o taip pusę įdėdė. Tada kai tam gali paspausti, paimi su pirštu įdėdė ir tada su šitu spaudė. O iš čia pasiimi, kukurūzą pamauni iš tos pusės. Ir tada tuos 3 kukurūzus uždėdė. Jo, savo į dešinę. Supratau, kad visas tas pašarų maišymas, šėryklos pildymas, laukimas irgi ne man. Žiūri čia? Šitos skanius. Jeigu nieks neima, tai paleidžiu. Taip, noriu fotkį. Beje, iš mūsų 4 pagavo tik vienas. Vieną žiobriuką ir vieną karšį. Bet spiningas man patiko. O kad nepaskubėčiau pirkti meškerės ir pasitikrinčiau, ar tas vienas kartas nebuvo apgaulingas, pasiskolinau meškerę iš Uošvio. Šiandien varau pabūti vienas su gamta. Pasiėmiau meškerytę ir bandysim čia kažką pagauti. Bent jau bandysim pasimokinti, nes dar nei jokių mazgų nemoku riešti, nei nieko. Jeigu susidursim su tokia problema, kad nutrauksim, bandysim kažką mokintis vietoj. Bet šiaip einam tiesiog praktikuotis. You want my powers, I will show you where they go. You like the wind I... Atėjau parkelį, einam sutikau vyrą, kažką pagavęs. Reiškia, žuvies yra, blogas tik žuvies. As you go, clean as you go, yeah. You need my energy, I'll show you where to go. You want the rivers, let me show you where they flow. Clean as you go. No way. No way. Pirmas laimikis. No way. I can't believe it. Pirmas vandens pokemonas. Lydeko. Šiandien tik viena, bet atsidarėm ir tai jau yra gerai. Vis bandysiu išeit pagauti naujų pokemonų, o šiandien pirmasis. Super. Kadangi jau vakarė, tai šiandien trumpam į tą pačią vietą, kur vakar turėjom sėkmę. Kadangi vakar buvo taip smagu, reikia pasibandyti. Šiandien judesio nelabai matau. Panašu, kad antrą dieną nieko, valandėlę kiek čia pažvėjojau, vakar atsidariau, užsidegimų galvojau, kad ir šiandien kažką pavyks. Deja, bet grįšim dar kartą. Šiandien 3 diena, kaip atėjau pažvėjoti, einant sutikau stirnas, tai žiauriai fainai. Iš tikrųjų, kiek daug gamta gražaus parodo, kai tik ją išeini. O šiaip dėl žvėjojimo, labai smagu po dienos darbo prie kompiuterio ateiti prie vandens ir tiesiog pasimėgaut gamtą. Ir tulžys nuskrido. Į ornitologo istorijas bandysim eiti kažkurį dieną pagauti tulžį. Bliama, koks gražus paukštis. Jeigu netyčia kažką pagausiu, nufilmuosiu su telefonu, o šiaip pasidėsiu zoom objektyvą, kad jeigu atskristų kokie įdomus paukščiai, galėčiau greitai nufotkinti. 3 diena, vėl be žuvies. Šiandien pabaigsiu nutraukęs savo guminuką į krūmus, bet už tai radau vietą, kur stirniukai valgo obuolius. Tai manau, kad jau pasiekimas šios dienos. Gaila, žuvies nėra, bet manau, kad dar atsimsim, išmoksim ir prigaudysim. 5 diena, šiandien atėjau į parką, stirnų negaudysim,
nes nusipirkau porą tokių naujų guminukų, parekomendavo tokius, sakė, ešeriukam labai patinka. Tai atėjau į parką, kur didesnė tikimybė pagauti žuvies, mano nuomonė. Mačiau, žuvytę jau kabinos šalia. Jaučia šiandien bus. Nežinau, kas per žuvis, bet oh my god, didumo. Kas čia per žuvis? Naujas vakamonas, blemba. Didumo jau tokio. Antra žuvis. Kui, didumą, eik tu na. 5 diena įskaitinė, pagaliau pavyko pagauti ir pavyko pagauti nemažą mano supratimu. Būtų fainai žinoti tikslius matmenis, nu bet neturiu aš čia visų tų reikalingų įrangų. Ankstyvo 6 dienos rytas, vis nepataikau su oru, šiandien debesuota, bet kadangi jau atsikėliau, tai einam patikrinti spačiuką, ar tos stirnos ateina tam pusryčiauti. Jo, kol kas vieta rami, vanduo irgi atrodo ramus ir dar liūnuoti pradėjo. Nu, nieko, jau kaip atėjau, taip atėjau, susisetapinu kamerą ant stovo, jeigu netyčia ateitų, tuo pačiu pamėtysim meškelytę. Ankstyvas rytas, tikėjausi bus judesio. Bet gal jis dar miega normalus. Čia tik rapolas toks pakvaišęs dėl stirnų ir žvejybos. Ai, kaip miego nori. Jau matau, kad net jeigu ir ateis, bus ganėtinai tamsu. Jis jau 1200 PM, o jau dar prizūminsiu. Turiu kelt posnį iki 3200, tai reikia saulėtos dienos. Po vienos geros dienos turi būti viena labai prasta diena. Šiandien visiškai nieko. Šita vieta žvejojimui, manau, nelabai tinkama, jokio judesio. Bet bandysiu dar rytoj, nusimato geras oras. Jeigu ne, stirnų medžioklę teks atšaukti. Toliau tęsim su žvejyba ir žiūrėsim, kokios žuvis čia galime ištraukti. Kaip pradedantysis žvejus. 7 diena, atėjau tą pačią vietą. Panašu, kad su stirnom slėpynės baigsim, nes nei stirnų pagavau, nei žuvies pagavau. Nu ką, savaitę išbandžiau šešupiai. Turim 2 laimikius, 1 lydeką, 1 salatį. Šiandien sugalvojau, kad reikia pabandyti kažką kito, tai atėjau iki Liudvinavo ežero. Su mažesniu visai nesikabino žolės, o didesnis jau trukdo. Vobleriuką galėčiau gal pabandyti. Nu ką, nediduke, bet lydekaitė. Atsidarimas Liudvinavo ežere pavyko. Reiškia, žuviešiai tikrai yra. Kaip pirmą kartą ant vobleriuko. Labai nesinori dažnai užimti šito pagrindinio leptelio, kur žmonės yra atvaro išsimaudyti. Jaučiu daug čia nemėginsim, bet kadangi jau šiandien atėjau, tai dar vieną dieną užimsiu. Sorry. Nu ką rodo? Šiandien nieko. Nieko. Nam liūdnai. 2 dienas išsibandžiau Liudvinavo ežere, šiandien grįžau prie šešupės, nes 2 vietos, kuriuose būtų galima žvejoti su spiningu, abidvi užimtos.
Nutraukiau valą ir savo brangųjį woblerį. Realiai aš jį matau. Įdomu, koks gilis, gal reikia pasimt turbūt. Labai tikiuosi, kad čia iki kelių užteks kažkur. Čia tokias megnas. Va čia ir prisidėlė. Realiai dabar plūdurė visai nutraukiau žiekariuką. Kažką pabandyti. Halo. Nutraukiau valą, tada nutraukiau patį woblerį nuo valo, tada valą pririšau prie medžio gabalo, kad pristraukti woblerį. Bent jau nepraradau. Lemą. Įdomus čia buvo. Tik išsimurzinau, tai kaip reikalas. Ir bandžiau žuvis irgi visas. Ten žvejyba šimbavo. Kad jau tokia nesėkminga žvejyba, man atrodo, čia šiandien ir pabaigsim. Persirišau kabliuką, bet nepramoviau pro ritę, tai reikės vėl perišti. Ir tuomet draugas, kuris parodė spinningą, pasikvietė pažvejoti Nevėžyje. Sakė, ten turėtų gerai kibti, bet ar tikrai? Woblerį prapėjo tą brangiausią. Užsikabino ir žiūrėk, per kokią vietą lūžo. Lūžo per liežuvėlį. Realiai, pats brangiausias wobleris, va tau ir iš. Brangiau bus geriau, kokybiškesnis. A few moments later. Eik tu. What? Mažius pagavo. Kitą dalį. Oh my god. Kokia tikimybė, aš negaliu patikėti. Bet dėja, per visą vakarą Nevėžyje irgi nieko nepagavom. Nors šiandien ir neatrodo, bet labai sparčiai artėja žiema ir tikėtina, kad čia bus paskutinė žvejyba šį sezoną. Nebent pasitaikys proga kažkokią netikėtą polediniai žūkliai, tada galima tikėtis dar ir tokio epizodo. O šiandien vėl vienas prie Šešupės, pabandysiu biškį prie užtvankos pažvejoti ir tada į savo tas klasikinės vieteles. Ir pirmas ešeriukas, dar vienas pakelonas. Bliamo, koks durintis. Labai nedidukas, bet ešeriukas. Nu, cool, cool. Nutrūko. Blemba, tokia jau gera buvo šita. Eik tu sau. Realiai per 10 minučių antras kibimas. O šitą antrą jau didesnė buvo, nežinau, kas nespėjau pamatyti. Ai. Pagavau kažkieno wobleriuką, bet gyvas. Pasimsiu namučią. Cool. Va čia tai nenutakiu, kas nutiko. Čia tai jau ragas visiškas, nebeišmazginsiu, reikės kirpti. Manau, kad belė kiek valo čia prarasiu. Tai gal taip ir užbaigsim šį sezoną šitoj vietoj. Bet smagu, kad pabaigsim su pagavimu paskutinę dieną. Mažas ešeriukas, gaila paleidau antrą, tikrai didelė atrodo buvo.
O šiaip bendrai dėl spinningavimo man tikrai patiko ir sekančiam sezonui tikrai nusipirksiu savo meškerę ir tikėtina, kad vienas kitas žvejybos epizodas bus. O šiam kartui tiek ir iki susitikimo kitose mūsų video. Oh my god, nežinau ar kameroj matėsi. 2 tulžis apsisuko, padarė ratą prie manęs ir nuskrido. Blemba, jie kažkur čia yra.